Pati mintis ir idėja kilo tada jau, kaip aš pradėjau dirbti su profesionalia programa, kurią Lietuvos krepšinio federacija buvo nupirkusi Lietuvos vyrų rinktiniai, bet atsivežti ją į klubą tikrai nemažai pinigai kainavo, tai praktiškai 15 tūkstančių dolerių buvo ne kiekvienam klubui tuo metu ir įtikinti nebuvo lengva klubą, kad galėtų tokią programą nusipirkti ir jos naudingumas ar klubui atsipirks. Tai ta idėja tikrai jau buvo senai, bet pagrindiniai pokalbiai prasidėjo galbūt 6-7 metai atgal su Kauno technologijos universitetu Tomu, kuris ir buvo pagrindinis žmogus, pagrindinis kontaktas, kuris ir davė idėjų, ir davė savo studentus. Užduotis tikrai nelengva. Galų gale pavirto tai, kad šitą idėją ir išgirdo ir Rolandas. Ir tikrai didelis ačiū krepšinio federacijai, kad parėmė šitą projektą, tikėjo jo. Tai pagrindinis ir pats didžiausias įrankis, mano manimu, buvo mano kaip trenerio karjeroj. Nes žiūrint ir istoriją, kur atėjo iš visos programos, iš tikrųjų visos naujovės ateina iš Amerikos, iš Atlanto, tai istorija rodo, kad kaip tik tai pradėjo kurtis krepšinio analizės, komandos pradėjo analizuoti ir ne vienas buvęs pačioj žemiausioj grandy skautas, kuris dirbo su analizė, pasiekė net ir vyr trenerio kėdį. Tai šitoj vietoj tikras įrodymas, kad treneriui reikia analizuoti krepšinį, krepšinio situacijas. Ir manau, kad šita programa yra vienas iš įrankių treneriui greičiau tobulėti. Aš jau turiu pavyzdžių, šita programa jau dirba ne vienas treneris, kuris atstovauja vaikų krepšinio rinktinėm, asistentai ir vienas iš mano asistentų, Dainius Šalinga, šitą programą išmoko galbūt per 2 valandas. Tai manau, kad turint paprastus kompiuterio įgūdžius, raštingumą, manau, kad 1-2 valandos priklausomai nuo to, kaip greitai, bet problemų tikrai nesukelia nei vienam kol kas. Šita programa dar labiau yra akcentuota sporto mokyklų treneriam, nes tai buvo pagrindinė pirma idėja sukurti įrankį vaikų treneriam, kur būtų paprasta, jie turi 1-2 rungtynės ir galėtų išskirti tam tikrus momentus, kas kaip treneriui svarbu, kaip žaidėjam, kas žaidėjams svarbu, ką jie turėtų pamatyti, ko. Galbūt treneris nenori rodyti, bet jisai nori savo turėti, išsisaugoti kažką. Tai grinai video analizai, video momentų karpimui, o prireikus jos galima labai greitai išsitraukti ir dar kartą parodyti. Su šita programa iš tikrųjų galima dirbti praktiškai visus, išskirti visus momentus, ką galima padaryti ir su pačiom didžiausiom elitiniam programom. Tai šitoj vietoj nemanau, kad jinai atsilieka nuo bet kurios kitos programos, kur dirba patys didžiausi NBA klubai, tiek Europos Eurolygos klubai. Tiesiog jinai yra labai supaprastinta, kad ji būtų paprasta ir kiekvienam treneriui prieinama.